Sveiki, tai ką artėja dar vienos Eurolygos varžybos, šį kartą prieš Paryžių. Tai ir laimės Žalgiris, pirmas būstas Mergelėje, valdovas Merkurijus, 7 būstas Žuvyse, priklauso Paryžiui, jų valdovas yra Jupiteris. Ir Jupiteris čia yra egzaltuojantis, tai vienas rodys daug didesnį norą laimėti negu Merkurijus. Prie Merkurijaus šalia matome Venerą, 10 būsto valdovas, tai pergalės rodiklis. Taip pat Saulė dažnai rodo pergalę. Ir jie abu yra netoli Merkurijaus, kas dažnu atveju rodytų pergalę, tačiau šį kartą, sakyčiau, nebūtinai, nes jie abu pakliūva į Šaulio ženklą, o Šaulio valdovas yra Jupiteris, todėl sakyčiau, kad tie ženklai labiau palaiko Paryžiaus pusę, taip pat Mėnulis palaiko Paryžiaus komandą, todėl 3 iš 4 pagrindinių pergalės rodiklių palaiko Paryžiaus komandą, tik tai Fortūnos taškas yra labiau palankesnė Žalgiriui. Į daug nežinomybių čia įneša Uranas, kad gali rodyti netikėtą rezultatą, netikėtą iššovimą, ar kažkas vyks netikėto pačiose varžybose, nes yra netoli 10 būsto viršūnės ir taip pat aspektuoja tiek Jupiterį, tiek Merkurijų. Tačiau viską apibendrinus, manau, kad daugiau šansų turi laimėti Paryžius, nors čia, manau, Žalgiris tikrai priešinsis ir viskas spręsis rungtynių pabaigoje. O kaip viskas įvyks, kaip viskas bus ir kas laimės, matysim jau šiandien vakare. Tai ačiū už dėmesį.